Spūdingos rungtynės, kokios mintys, kokios emocijos po jų? Šiaip labai smagu tokias dvi pergalės pasiimti paskutiniam sekundėm, tiek su Prometėju, tiek su Dižonu. Tai tikrai tokios saldžios fanam, tokios džiaugsmingos dvi pergalės. Ir manau, kad taip lipdosi komanda ir taip grūdinasi mūsų tas meistriškumas ir panašiai. Tai labai džiugu už vyrus, ačiū fanam, kurie buvo šiandien nustabus. Tai vat. Kas dėjosi galvojai per peržiūrą, ar galvojat, kad spėjo, ar dvėjojot? Oi, tai čia faktas, kad spėjo, tai čia kažkaip net nebėjojau tuo metu. Rezultatyviausias, efektyviausias rungtynės šiandien žaidė Radzevičius ir Echodas. Abiejų jų nebuvo Prancūzijai, tai kiek tai keičia mūsų žaidimą? Oi, faktas, kad keičia, yra, kaip sakyt, geri kovotojai ir mums tikrai pridės tokias tas vadinamas smarvės po krepšių ir atkovotim kamuliam, tiek puolime, tiek gynybai, tai jau labiau, kad eina į startą, būtų starto penkito žaidėjai, tai pridės ir meistriškumą ir tas smarvės, kaip aš sakau, tai labai, labai, labai džiugu už juos, kad jie atsigauno ir dabar jau, kaip ir sakiau, per rungtynės Marčiui sakau, kad va tokį prisimenu Echodą, tai jisai taip. Apskritai labai solidžios rungtynės, ar čia galima vadinti geriausią mūsų rungtynėm šį sezoną kol kas? Ne, buvo labai daug amerikietiškų kalnelių tokių per daug. Tikrai leidėme jiems grįžti, tikrai nepasakyčiau, kad buvo labai geros rungtynės, kad tiek gynybui galėjome geriau susitvarkyti su metikais, tiek polime geriau išnaudoti galbūt tas short roll situacijas vadinamas prieš jų gynybą, prieš stepautą vadinamą. Tai. Tikrai yra kur tobulėti ir manau, su tokiam rungtynėm, kaip ir sakiau, lipdosi komanda ir labai smagu už vyrius. Ko kalėdų senelio prašyti šiemet? Ai, dar ne atėjo, kalėdos dar nežinau. Dar tikrai neįsivaizduoju, bet tikrai, nu ką, palinkėsiu visiems pergalių, tai pagrindinė dalyko.